Sveikos merginos, šiandien susitinkam kalėdinėje aplinkoje ir darysim ne ką kitą, o kalėdinių rinkinių, kuriuos galima įsigyti drogo parduotuvėse, apžvalgą. Parinkau jums 5 dovanas, kurias mano manimu galim drąsiai dovanoti savo artimiesiems. Tad jeigu įdomu, žiūrim toliau. Aš mėgstu pirkti dovanas, kurias mes suvartojam, tai tepam ant kūno, ant veido, arba suvalgom, arba tas, kurios yra tikrai, žinau, kad reikalingos. Tai šiandien dominuoja tos, kurios yra tepamos, naudojamos, tai 2 išrinkau vyram, tai broliui, tėčiui ir taip toliau. 2 irgi tepamos ant kūno, tai yra skirtos moterims. Na ir viena, kur yra tikrai labai naudinga tiek vyram, tiek moterim. Tai galbūt nuo šitos ir pradėsiu. Kai šią dovaną pamačiau, kad droge yra galimybė išsirinkti ir įsigyti štai šiuos dantų šepetėlius, labai apsidžiaugiau, nes šiuo metu man labai aktualu labai preciziškas dantų valymas, nešioju kapas ir kiekvieną kartą po kiekvieno valgio valau dantis ir elektroninis dantų šepetėlis tai yra tikras išsigelbėjimas. Pažiūrėkim, kas gi yra ten. Tai manau, kad ši dovana būtų aktuali visiems, kas tiesina dantis kapomis, breketais. Na ir nebūtinai, tikriausiai kiekvienam žmogui šypsena yra numeris vienas, ar ne, kad mūsų dantis būtų gražus, balti ir nepriekaištingai išvalyti. Tai aš parinkau štai tokį Oral-B šepetėlį. Jis yra vienas, ar ne, užsidedam angalį. Ir taip pat į tą pačią pakuotę yra įdėtas kroviklis. Pats šepetėlis padaro darbą už jūs. Išvalo ir dantis nepriekaištingai ir jūs galite džiaugtis nepriekaištingą šypseną. Na štai, uždėjau angalį ir va. Manau, kad puiki dovana kiekvienam. Taip, tai antra dovana yra iš rinkinys iš Aš ikona. Šį brandą tikrai labai myliu, man jis patinka. Visą laiką nepaprastas kvapas ir gera konsistencija. Tai šitame rinkinyje yra prausiklis su šveičiamosiom dalelėm ir rankų kremas su pasiflorais. Pažiūrėsim tuoj, kaip viskas kvepia. Man labai patinka, kad konsistencija yra labai lengva ir greitai įsigeria. Tai manau, kad šita dovana tikrai pradžiugins mamą, močiutę, draugę, sesę, manau, bet kurią moterį, nes šitie dalykai yra visada labai greitai sunaudojami, ypač rankų kremai, ar ne, šiuo šaltuoju periodu. Trečioji dovana, vėlgi skirta moteriai ir kūno priežiūrai, ir tai yra prausiklių rinkinys bei rankų kremas. Tai yra jau tokie travel size, galbūt kažkada 21 metais jau mes pradėsim keliauti. Tai man labai patinka, kad šiame dovanų rinkinyje mes turim produktus, bet dar ir kai produktai bus sunaudoti, turim puikią kosmetinę, kurią galim panaudoti savo dekoratyviniai kosmetikai. Na štai, išpakavau jums visus produktus, tai į šį rinkinuką kartu su kosmetinė įeina rankų kremas ir 2 prausikliai, dušo gelė ir dušo kremas. Tai kvapas bazilikas su mėta, labai gaivus, toks nepriekaištingas, manau, tiks toms, kurios nemėgsta jokių aštrių kvapų. Na va. Na ir einam prie vyriškų dovanų, kurios, manau, tiks tiek vyrui, broliui, draugui, tėčiui, seneliui. Tai pirmoji yra tokia šiek tiek mažesnė, bet manau, kad irgi labai naudinga, nes yra ir priemonės, ir šalia kosmetinio, kurią galima naudoti ir ateityje. Kosmetinio tokia labai stylish ir dar gali pasididinti, jeigu tik tai norisi. Va, vidus pasižiūrėkit. Na, prie jūros. Ir kas viduje, tai yra skutimosi kutas ir daugkartinio naudojimo peiliukas. Ko ne puikiu dovana.
Vyrai pas mus praktiški visada, jiems nieko nereikia, tai perkam tai, ką jie sunaudos. Na ir paskutinė dovana, kurią išrinkau vyrui, nežinau kaip jūs, bet aš užaugau su šitais Old Spice visom reklamom ir man neatsiejama vyro dalis, tai štai turėti šiuos kvapus. Ir čia rinkinys yra didžiulis, tuoj pakuojam kartu, va, tokia dėžė. Na irgi kasgi čia įeina, originalaus skonio aromato dušo gelė, du dezodorantai, vienas purškiamas, kitas pieštukinis, kalėdinės kojinės ir losjonas poskutimuose. Manau, nuostabi dovana, bet kuriam vyrui, maniškis tai tikrai apsidžiaugs. Na tai tiek šiandien mano apžvalgos, tikiuosi, kad galbūt pasisėmėt kokios inspiracijos, kągi parinkti dovanų savo artimiesiems. Na, o aš jums linkiu gražių, šiltų, malonių švenčių ir atsisveikinu iki kitų kartų.